Sveiki bičiuliai, čia Leonas su nauju video. Šiandien mes gaminsim kazan kebab, arba kitaip vadinama kazan kabob. Kviečiu žiūrėti. Pirmiausia, kaip visada, apžiūrėkime ingredientus reikalingus mūsų patiekalui. Taigi mums reikės bulvių, pas mane apie 2 kg, keletas morkų, kiaulienos 1,5 kg, iš prieskonių naudosim kuminą, ciberžolę, druską, maltus pipirus. Na, o papuošimui naudosim petražolės, svogūnų laiškus, papriką, čili pipiriukai, česnakas, raudonas svogūnas ir paprasto svogūno galva. Tokie ingredientai, kuriam grilių ir ruošim mėsą. Taigi, kol mūsų grilis kaista, mes susipjaustom kiaulieną. Kiaulieną reikia pjaustyti maždaug normalaus šašlyko gabalais. Taip. Ir va tokiais gabalais smulkinti labai nereikia. Morkas susipjaustom apystambiais gabalėliais. Bulvės ir morkas prieš kepant rekomenduoju padėti ant servetėlių, kad jos pradžiūtų, nes kaip žinot, aliejus ir vanduo nelabai draugauja. Taigi nudžiovinam daržovės. Kągi, anglis įkaito, dėsim kazaną. Pilam aliejaus apie 1,5 L, duosim jam įkaisti. Kol mūsų aliejus kaista, mes pasismulkinam prieskonines žolelės, tai yra svogūnų laiškus ir petražolės. Pusžiedžiais pasismulkinam svogūną. Pasismulkinam česnako. Na, o dabar pasismulkinsim daržovės skirtas papuošimui. Taigi, raudoną svogūną pjaustom pusžiedžiais. Pasipjaustom papriką. Papriką pjaustysim juostelėmis. Na ir beliko pasismulkinti čili pipiriuką. Draugai, ačiū, kad prenumeruojat mano YouTube kanalą. Kas to dar nepadarėt, nuoroda apačioj. Taip pat kviečiu spausti patinka, dalintis mano video savo socialiniuose tinkluose ir rašyti komentarus. Na, o mes judam toliau. Kągi, draugai, patikrinam aliejų. Kaip matom, jau įkaitęs. Pradėsim kept bulves. Atsargiai leidžiam į aliejų. Ir kepsim per 2 užėjimus. Iš karto visų nekepsim. Bus lengviau vartyti. Kepsim, kol gražiai paskrus.
Taigi mūsų pirma partija bulvių jau iškepė, lengvai paskrudo, maždaug taip. Dabar mes išimsim jas į atskirą indą ir apkepsim sekančią partiją kartu su morkom. Na, dabar dedam morkas ir likusias bulvės. Būkit atsargus, aliejus karštas. Taigi, kol vyksta antras bulvių užkepimas, pirmąjį mes pasidruskinam, nes paskui kazanė druskin bus nepatogu. Ir užsiberiam pipiriuko. Apversim bulves ir tą patį padarysim iš kitos pusės. Taigi, antras iškepimas taip pat įvyko. Bulvytės su morkom gražiai apkepė, jas taip pat išimsim į atskirą indą ir, kaip ir prieš tai, apibersim druską ir pipirais. Na, o tada pereisim prie mėsos. Taigi, prieš pradedant dėti mėsą, pirmiausia, įmetam porą čili pipiriukų, duos aliejui kvapą. Kągi, pipiriukai apkepė, dedam mėsą. Mėsą ilgai kept nereiks, apie 3-4 minutės. Kągi, draugai, mėsytė mūsų apkepė, maždaug iki tokio lygio. Tiesa, kepė jinai man apie 10 minučių, taigi dabar ją išimsim iš kazano ir taip pat subarstysim druskai ir pipirais. Taigi, seną aliejų nupyliau, dabar pilam šiek tiek šviežio, duodam jam įkaisti. Taigi, aliejus įkaito, dedam svogūnus, juos lengvai apkepsim. Svogūnai lengvai apkepė, dabar sudedam mūsų bulvės su morkom. Beriam ciberžolės, duos gražią spalvą. Ant viršaus sudedam mėsytę ir užbersim kumino. Prieš tai patrinsim delnuose. Beliko užpilt apie stiklinę šilto vandens. Uždengsim dangčiu ir troškinsim 40 minučių. Beje, sklendę pridarom iki beveik minimalios, nes temperatūrą reikia kuo mažesnė laikyti. Kągi, draugai, praėjo 40 minučių, žiūrim, kas mums čia gaunasi. O taip viskas gražiai atrodo. Taigi, dabar subersim prie skoninės žolelės, čili pipiriuką ir česnaką. Dar palaikysim apie 10 minučių ir serviruosim. Niekur nepabėkit, kviečiu žiūrėt. Kągi, bičiuliai, toks patiekalas gavosi šį kartą. Ačiū jums labai, kad žiūrėjot. Pasimatysim kitam video. Su jums buvo Leonas. Ate.